Naujai suburta Vilkų ekipa išlaikė pirmąją Lietuvos krepšinio lygos prizininkų testą. Trenerio Rimo Kurtinaičio treniruojama komanda svečiuose 84-66 nugalėjo Panevėžio Lietkabelį, iškovodama penktą pergalę iš šešių pasiruošimo artėjančiam sezonui cikle. Rungtynių lūžis įvyko prieš ilgąją pertrauką, kai per keturias antro kėlinio minutės svečiai pademonstravo puikią gynybą, leisdami varžovams pelnyti vos tašką. Tuo tarpu patys jų surinko 15 ir susikrovė dviženklį pranašumą, kuris prieš ilgąją pertrauką perkopė ir 20 taškų ribą. Nors varžovai bandė vytis po ilgosios pertraukos, vis tik Rimo Kurtinaičio auklėtiniai paskutinės 10 minučių sužaidė užtikrinčiau, susigražindami turėtą solidžią persvarą. Vilkų komandoje pasižymėjo Achmadas Kaveras pelnęs 30, Kristupas Žemaitis 13, Vitalijus Kozys 11 taškų. Paskutinės pasiruošimo sezonui ciklo draugiškas rungtynės Vilkai žais rugsėjo 19 dieną.